Sveiki, mėly draugai, prieš jūsų akis yra dar vienas įdomus egzempliorius, ant mano stalo yra amerikietiškasis 3 volt model FET One pradinis stiprintuvas, kuris naudoja taip vadinamą stazės schemo techniką 3 volt kompanijos, kurie dirbdamas Nelson Pass sukūrė, sakykime, arba užpatentavo netgi ir vėliau buvo gaminama visa serija stazės stiprintuvų, naudojant schemo technikos patobulinimus, sakykime, prieš tai jau naudojamo stiprintuvų. Ir čia mes matome puikų egzempliorių, kuris buvo gaminamas nuo 1981 metų. Ir šiandien padarysiu jo tokią trumpą apžvalgą, pasižiūrėsime, kaip atrodo jo priekį išsidėstę valdymo organai. Vėliau pakelsiu dangtį, parodysiu jums, kas yra jo viduje. Na ir pabaigai apžiūrėsime, kaip atrodo šio pradinio stiprintuvo galinė dalis. Ir apžvalgą, kaip visuomet, pradėsiu nuo įjungimo rankinėlės, matosi su tokiu maloniu fiksavimu. Įjungimo rankinėlė, tai nėra mygtukas, tiesiog kurį paspaudus vieną aparatą įjungti, ne, čia reikia pasukti. Šalia yra pats kompanijos 3 Gold logotipas, toks irgi metalinė plokštelė, sakykime, įklijuota ar ten kažkaip tik kitaip yra įsodinta į priekį esantį aliuminio tokį bloką visą, kurioje yra šilkografija, reiškia atspausdinti visi įrašai. Viršio yra tokia technologinė ertmė, kurios viduje yra raudonos spalvos ledas, įjungus patį stiprintuvą ledas užsižiebė, raudonos spalva. Toliau yra garso reguliavimo potenciometras, kuris turi tokią malonę fiksaciją ir tokį pasipriešinimą jį sukiant, sukelia pakankamai gerą taktilinį pojūtį. Lygiai ta pati situacija yra ir su balanso potenciometru, taip pat turi fiksaciją skirtingose pozicijose. Toliau mes matome mode rankinėlę, kuri leis pasirinkti stereo, reverse arba mono režimus. Sekant eina monitor, kur mes galime pasirinkti tape 1 arba tape 2, tai yra papildomi įėjimai gali būti naudojami tape 1 arba tape 2. Tuomet šalia yra rankinėlė record selektorius, kuriams leis jums pasirinkti tape 1, daryti kopijas iš tape 1 į tape 2 arba iš tape 2 į tape 1. Tuomet jau pati paskutinė rankinėlė yra pas mus įjimo selektorius, kuris leidžia pasirinkti turntable, tuner, auxiliary 1 arba auxiliary 2 įjimo terminalus. Ir štai taip atrodo šio stiprintuvo priekis. Kaip matote, labai daug čia nieko iš esmės nėra, papildomų kažkokių tono kontrolės blokų arba tono kompensacijos, taip pat šiame stiprintuve mes nematome, yra paprasti tiesiog perjungimai ir režimų, sakykime, pasirinkimai ir tiek. Tai atidarom dangtį, pasižiūrėsime, kas yra šio stiprintuvo viduje. O štai taip, mėly draugai, atrodo šio stiprintuvo vidus, šio 3 Gold FET One vidus, kuris atrodo kur kas įdomiau negu išorė. Ir pirmas dalykas, kuris krenta į akis ir išduoda aparato kilmingą veislę, tai matome gausybę naudojamų aukštos kokybės komponentų. Taip pat spausdintoje plokštė yra su paauksuotais išvadais, tai yra takeliais visais. Spausdintoje plokštė yra pakankamai stora, jinai yra dvipusė, tai apatinėje dalyje slepiasi visi takai, viršutinėje dalyje mes matome daug palikta ekranuojančio ploto, tai yra vėlgi geras ženklas ir teisingas priimas inžinierių, paliekant svario sluoksnį viršuje jo, sakykime, nepanaikinus, tam, kad būtų užtikrintas papildomas ekranavimas pačioje esančių takų nuo išorės fono. Ir pradėkime nuo pat kampo, kuriame mes matome du įtampos keitimo transformatorius, kurie inkapsuliuoti tokiuose cilindruose. Jie yra skirti MC tipo patefono galvutėms įtampos keitimui. Ir šalia mes matome net šešis blokus, taip vadinamus field effect transistorių rinkinių. Tai jų viduje yra lauko tranzistoriai,
lauko tranzistorių schemos, kurios buvo pagamintos ir suprojektuotos kompanijos Threshold. Šalia mes matome nemažai precizinių rezistorių, smulkus kondensatorių, o smulkus tranzistorių yra kompanijos Motorola. Taip pat elektrolitiniai kondensatoriai čia irgi nėra prasti, tai yra instrument devices su 1% tik tai talpos paklada, tai kas vėlgi išduoda apie tai, kad buvo pakankamai rytai atsižvelgta į schemo technikos ir naudojimo komponentų parinkimą, nes komponentai yra naudojami ypač tikslus, turintis geras charakteristikas. Geltoni kondensatoriai, čia mes matome plėvelinių kondensatorių visą krūvą esančių skirtingų dydžių, visi jie yra elektrokubų gamintoje, tai tie, kas projektuoja lempinius stiprintuvus, juos rinkinėja, tai tikrai pažįsta šį gamintoją ir gali būt, kad dažnai naudoja netgi jo siūlomus produktus, kondensatorius, plėvelinius. Tuomet mes matome, čia yra plėvelinių kondensatorių dar ketvertas kompanijos Cornell Dubler, irgi amerikiečių kompanija. Ir tuomet, ką mes dar čia matome, mes matome Motorola's maitinimo stabilizuojančius tranzistorius, taip pat yra Mallory kondensatoriai, yra suppression kondensatoriai, yra elektrolitiniai kondensatoriai maitinimo neįtampos maitinimo srovės filtruojantis, taip pat yra pačio Threshold kondensatorius, man pasirodo jie gamino, pažiūrėjau ir kondensatorius taip pat elektrolitinius. Šalia mes matome visą šūsnį Motorola's signalų tranzistorių ir vienintelis dalykas, nu nežinau, negalėčiau taip pavadinti haltūrą ar kažkaip tai kitai, bet tas dalykas, sakykime, prie kurio prieičiau galbūt su kitu kampu, tai transformatoriaus, atrodo, transformatoriaus fiksavimas schemą, nes čia matosi, kad jis yra tiesiog viduje užpiltas klyjais, karštais klyjais, matosi, kad yra palikta technologinė ertmė tam, kad galima būtų jį sutvirtinti varžtų ir panašiai, na, bet kažkodėl tai gamintas pasirinko būtent tokį būdą. Čia mes matome įtampos perjungimo svirtelę, kur mes galime pasirinkti arba 115 voltų, ar paliktas kaip toks standartas tarp 100 ir 120 voltų ir 230 voltų, taip pat irgi paliktas yra kaip tarpinis variantas tarp 220 arba 240. Laidukai patys, na, nėra patys storiausi, bet tačiau tai neturi kažkokias tai didelės įtakos. Visai kitas vaizdas ir kita situacija su laidais esančiais prilituotais prie įėjimo išėjimo terminalo, tai čia yra aukštos kokybės naudojami koksaliniai laidai su labai geru ekranavimu, matosi, kad viskas yra tvarkingai ir gramatiškai sujungta, sulituota. Toliau yra jungikliai, kurie leidžia pasirinkti skirtingus režimus, įžeminimo laidas su įžeminimo terminalo. Na ir čia yra kažkoks tai atsargai paliktas technologinė ertmė, nežinau kam, galbūt papildomą modifikavimą gal šio aparato. Toliau, ką mes matome, tuoj apsukti patį dar aparatą, kad būtų galima patogiau matyti, kaip atrodo patys jungiklis jungimo prie maitinimo, atrodo būtent taip, matosi, kad jis turi šiokį tokį liuftą, reikės pasižiūrėti, ar įmanoma jį sutvirtinti. Čia mes matome garso reguliavimo potenciometrą ir jau balanso potenciometrai, kurie, na, nesimato, kas yra jų gamintojas, tai galiu tik tai spėti, ar tai gali būti galbūt japonų kompanijos arba Alpsas arba Noble. Tuomet mes matome jungiklius tokius, aš tiesą sakant, tokių jungiklių net ir nesu matęs iki tol. Matosi, kad viskas taip sujungta pakankamai preciziškai ir galima sakyti dailiai, tai tokie vorai yra. Tai matosi, kad yra aukštos kokybės patys tie vadinami jungikliai.
Tai va štai, taip atrodo šio stiprintuvo vidus, jau plokštas pačios nekalsinė, ten apačioj greičiausiai komponentų praktiškai galime nerasti, bus tik tai išvesti takai, komunikacija visų likusi virš paviršių esančių komponentų. Ir tiek, tai štai, taip atrodo jo vidus. Tuoj pasižiūrėsime, kaip atrodo šio stiprintuvo galinė dalis. Na, štai taip atrodo pradinio stiprintuvo galinė dalis. Mes matome maitinimo lizdą standartinį, kuri gali būti jungiamas taip vadinamas kompiuterinis laidas. Tuomet yra virš jo saugiklio lizdas, į kurį sustatomas yra saugiklis. Toliau mes matome dvi poras išėjimų pradinio stiprintuvo, tai pačioje mes matome dešinio kanalo, viršuje kairio kanalo visą eilę išėjimų ir įėjimų. Tuomet yra tape recorderis 2, record ir monitor, tape recorderis 1, taip pat irgi record ir monitor. Tuomet mes matome auxiliary 2, auxiliary 1, tai taip vadinamas auksas 2 įėjimus ir vienas yra tunerio įėjimas. Tuomet mes matome atskirai yra terminalai pajungti patefono galvutėmis, tai turintis high impedance cartridge arba low impedance cartridge, tai taip vadinamas aukšto impedanso galvutėms ir žemo impedanso galvutėms. Tarp jų galima pasirinkti iš karto galima įėjimą, pasirinkus, sakykime, su jungikliu vieną arba kitą pusę, matosi šalia esančios rodiklės. Ir taip pat mes galime papildomai dar pasirinkti, kokią mes turime naudojamos galvutės talpą, ar tai būtų 200 pikofarado arba 0 pikofarado, tai išjungtoje pozicijoje, vidurinėje pozicijoje, na, arba patinėje pozicijomis matome 100 pikofarado talpą. Na ir žeminimo terminalas. Taip pat mes matome šalia, kur jau prieš tai jums rodžiau, yra uždengta technologija ertmė, nežinau, galbūt kokiu nors papildomu modifikaciją ar kažką naudojama. Štai taip atrodo šis stiprintuvas bendrai. Noriu padėkoti savo draugui Tomai už galimybę jums parodyti šį stiprintuvą. Ir linkiu visiems gražios likusios dienos, vakaro, ar kokiu metu jūs bežiūrėtumėte šį video. Sakau kol kas iki ir iki sekančio karto. Iki sekančio įdomus aparato apžvalgos. Ate. Quero viver mais um bocado. Quero viver junto ao céu.